Štai ir aš vėl gyvai savo mylimoje gamtos oazėje su savo širdingiausiais sveikinimais ir laiminimais. Tavo palaimingai esybei, tavo palaimingai esačiai. Ir dabar jaučiu įkvėpimą truputį išsamiau pasidalinti apie savo artėjantį kursą pasišventimą savo didžiai lemčiai. Ir be abejo, tai bus greičiausiai įdomus pasidalinimas net ir tiems, kurie nuspręs nesijungti į šį kursą. Tai bus daugiau negu kažkokia paprasta reklama, tai bus iš tikrųjų nuoširdus pasidalinimas apie savo pajautą ties šituo nuostabiu laikmečiu, kuriame mes dabar turime privilegiją gyventi ir išreikšti savo dievišką galią. Tai taip, tai tas, ta didžioji lemtis ir yra apie tai. Išreikšti savo dievišką galią, meilę, išmintį šitame žmogiškame gyvenime, šitame nuostabiame pasaulyje. Šitame nuostabiame transformacijos laikotarpyje. Nes būtent taip, mes dabar esame transformacijų, didžių transformacijų slenkstyje. Tai yra pereinamasis laikotarpis. Lyg iš vieno amžiaus į kitą. Iš vadinamo žuvų amžiaus į vandenio amžių. Taip pat dar vadinama naująjį eoną arba aukso amžių. Kur taip, kur mes realizuojame savo dieviškąją prigimtį. Kur yra tarytum saulė, vat auksas yra tas metalas, kuris siejasi su saulė, su dvasia, su dvasinė energija. Tai yra taip, šitos fizinės tikrovės glaudesnis apjungimas su dvasia, su mūsų beribė savastimi. Ir taip, ir dabar mes esame ant to perėjimo. Dabar mes esame toje transformacijoje. Ir tai tęsis dar kurį laiką, galbūt tai tęsis dar netgi visą mūsų gyvenimą. Tačiau vėlgi, tai priklauso taip pat nuo kiekvieno iš mūsų individualiai, nes kiekvienas individualiai taip pat kuria, projektuoja kaip tą beribę esybę, kaip tos beribės esybės aspektas projektuoja savo pasaulio versiją, susilygiuoja su tam tikra laiko juosta, nes be abejo egzistuoja daug paralelinių laiko juostų. Ir tas perėjimas, ta transformacija gali būti patirta labai sklandžiai ir tam
didžiąją dalimą aš ir darau. Tai ką darau ir darau šitą kursą, kad tas perėjimas būtų patiriamas džiaugsmingai, kad su visais iššūkiais būtų susitinkama kaip su įkvepiančiais, kūrybiniais iššūkiais. Nes taip pat ta transformacija gali būti patiriama ir per labai labai sunkius kontrastus. Kada galima nueiti tą negatyvumo, baimės, abejingumo spirale gilyn ir tada taip, ir tada tampa vis didesnis ir didesnis iššūkis iš to išlipti, nors ir visada yra galimybė. Bet tarkim tie individai, kurie jau labai giliai įsitraukia į tai, jie netgi pamiršta ir nebegali suvokti alternatyvų. Tai jeigu tu žiūri šitą mano transliaciją ir jos įrašą, tai gali žinoti, jog iš tikrųjų esi gerame kelyje, geroje trajektorijoje, geroje sąmonės būsenoje. Net ir jeigu ateina įvairios abejonės ir galbūt kartais taip neatrodo, tai iš tikrųjų žino, kad tu esi pereinamame transformacijų laikotarpyje. Ir tai yra natūralu, kad tu susidursi ir susiduri su įvairiais iššūkiais. Ir didžiąja dalim tie iššūkiai yra susiję su priešybių vienijimu. Aiškia, mes susidurėm vėlgi su įvairiais kontrastais, įvairiom priešybėm, įvairiais susipriešinimais, įvairiom reakcijom bei kompulsijom tam, kad galėtume tuos visus skirtingus polius apjungti meilėje, apjungti vienybėje ir tuomet būtent šitas apjungimas ir pagimdo, ir gimdo, ir augina tą naująją sąmonę, tą aukso amžiaus sąmonę, tą saulišką sąmonę, tą super sąmonę. Ir tada tą super sąmonę bus atspindima mūsų fizinėje realybėje per mūsų išgrynintas taip pat technologijas. Mes pradėsime vis labiau ir labiau atspindėti savo ryšį su savo aukštesniuoju aš. Ir galiausiai taip, mes persikelsime tokią laiko juostą, kur jau taps didesnis iššūkis kažkaip ignoruoti tą giluminį sąžinės balsą, tą aukštesniojo aš vedimą. Tačiau pirmiausia vis tiek mes patys turime kiekvienas individualiai save užauginti iki tokios sąmonės lygio, iki tokio vibracinio dažnio, nes vėlgi išorė yra tik tais atspindys. Mūsų sąmonės būsenos atspindys. Ir vėlgi, ir kada tu pats individualiai, savo individualiame gyvenime drąsiai ir ryžtingai susiduri su savo iššūkiais, leidi sau pasižiūrėti į tas visas savo silpnybes, į tas visas savo iškylančias reakcijas, kompulsijas, kažkius galbūt žalingus įpročius, kažkokį tais priešiškumą. Ir tuomet pradedi
pasitikti, pripažinti tai su besąlygine meile ir jungti tai su atitinkamom pozityviom savybėm ir keisti savo gyvenimo būdą ir iš tikrųjų pasišvesti savo nuostabiausiai gyvenimo pasakai, kurios esi, kurioje, kur tu esi pagrindinis veikėjas. Tai tada iš tikrųjų tu prisidedi prie viso globalaus pokyčio. Nes mes visi kartu tame. Ir kada nors vienas iš mūsų pasikeičia, peržengia tuos savo iššūkius, tai savaime tampa lengviau visiems. Taip, tai keičia visą bendrą kolektyvinę energiją ir pradeda kurti didesnį inerciją vėlgi tą pozityvę kryptim, kurią vėliau mes pagausim vėlgi tokią didelę inerciją, kad mes tiesiog taps tiesiog nebelogiška palikti šitą kryptį, kuri iš tikrųjų yra mūsų natūrali širdies kryptis. Tai štai ateinantis kursas bus skirtas tam, kad tu iš tikrųjų įsisąmonintum, jog tu esi savo gyvenimo pagrindinis veikėjas, pagrindinis herojus, beribis kūrėjas, begalybės vaikas, begalybės genijus, kuris gali su džiaugsmu, per palaimą, per ekstazę, per džiaugsmą, per meilę, per aistrą, per kūrybingumą ir įkvėptą veiksmą transformuoti savo ir savo gyvenimą ir tai vėlgi savaime tada įkvepia ir padeda kiekvienam kitam savo herojaus istorijoje, savo herojaus kelionėje. Tai štai, pagrindinis to žuvų amžiaus iššūkis, tai yra apjungti dualybę. Atrasti vienybę dualybėje, integruoti šešėlį, kuris taip, kuris šitame amžiuje gali pasireikšti labai labai dideliais kontrastais, labai labai tokiais užtamsinančiais kontrastais, labai galbūt giliom sunkiom emocijom ir taip toliau. Tačiau ateinančiame amžiuje, vat vėlgi, kurį mes žengiame, tame aukso amžiuje jau nebebus tokių didelių kontrastų, tokio didelio abejingumo. Vat vėlgi, tas abejingumas ties savo aukštesnio aš vedimu bus galiausiai visiškai panaikintas arba integruotas ir liks vėlgi tiktais ta bendra gyvenimo mistika, kuri kviečia ir įkvepia tiesiog atrasti daugiau natūraliojo savęs. Toliau plėstis, toliau augti sąmoningai, su meile. Tačiau taip, kad šitą sąmoningumą ir šitokį pasaulį mes pagimdytume, vėlgi per savo beribę sąmonę, tai mes turime integruoti tuos didžius kontrastus, tas didžias priešybės savo kasdienėje patirtyje. Ir be abejo, va čia va irgi, kur įeina tas,
kad kiekvienas, va irgi apjungimas to, kad kiekvienas individualiai projektuoja savo pasaulio versiją ir tuo pačiu tame yra panašumų, per kuriuos tarytum tos mūsų skirtingos pasaulio versijos vis tiek apsijungia ir veikia iš vien. Nes, vat vėlgi, vienas kraštutinumas yra, kada mes per daug nueiname į tą tiesą, kad čia viskas yra tik tais mano sąmonės projekcija ir man nesvarbu, kas aplinkui vyksta, aš fokusuojasi tik tais į tai, ką aš noriu. Tas irgi kartais yra gerai atsijungti nuo įvairių tenais telikų ir kitokių nesąmonių, per kurias tu greičiausiai pasijaustum tik tai sunkiau ir šitaip negalėtum padėti. Tai taip, kartais yra gerai save izoliuoti ir fokusuotis į pozityvą. Tačiau vėlgi, jeigu tai vyksta dar per tokį abejingumą ir vengimą, vat vėlgi galbūt kažkokių gilesnių jausmų, su kuriais bijai susidurti ir taip toliau, tai vėlgi tu save pribosi nuo savo paties dvasinios galios, kuris lypi šešėlyje. Tai vėlgi, kad sugeneruoti daugiau tos dvasinės galios, mes turime integruoti šešėlį, mes turime būtent pasižiūrėti vat, į tas vietas, kurių lik visą gyvenimą vengdavome. Labiau įsisąmoninti, labiau įsiklausyti į save, į savo žodžius, į savo mintis, į savo įsitikinimus, į savo kažkokias praeities traumas ir taip toliau. Nes tame slypi tavo gale, kurią tu tiesiog anksčiau užrakinai, nes negalėjai dar to integruoti, bet dabar gali. Tikrai taip, jeigu tu dabar klausai šitą transliaciją ir jos įrašą iki šito taško, tai tikrai didysis procentas iš jūsų tam esate pasiruošę. Pilnai susitikti su savim. Pilnai susitikti su giliausiais šešėliais. Giliausiu žiaurumu, giliausia žmogiška kančia. Bet vėlgi per sąmoningumą, o ne per tą tokį atsitiktinį beveik kritimą, per abejingumą, vengimą, nesamoningumą, kovą, priešiškumą ir taip toliau. Tai čia yra vėlgi skirtingi dalykai. Tai štai, kiekvienas taip, mes renkamės savo pasaulio versiją, savo patyrimo trajektoriją per tą transformacijos amžių, tą transformacijos laikotarpį. Tačiau vėlgi, kad mes tame turėtume daugiausiai galios, tai dažniausiai tampa aktualu iš tikrųjų veikti kartu. Jungtis per vienybę sąmonę, vieni su kitais. Ieškoti tų harmoningų santykių, to vidurio tarp visų skirtingų nuomonių, to vidurio tarp visų skirtingų šalių ir šališkumų. Ieškoti vat, tos erdvės, kur mes iš tikrųjų galime susitikti meilėje, gerbdami vieni kitų skirtumus, vertindami vieni kitų skirtumus ir nenorėdami vieni kitų kažkaip forsuotai pakreipti savo pusę, tačiau atvirkščiai pasižiūrėti, kaip tie mūsų skirtumai gali harmoningai bendradarbiauti. Arba ne, galbūt taip, gal kai kuriuose vietose su kai kuriais žmonėm tau užtenka tiesiog pasakyti, labas, aš tave matau, aš tave besąlygiškai myliu, bet mes neturim nieko bendro ir tiesiog laiminame vienas kitą savo
kelių išsišakojime ir galbūt vėlgi vėliau per tą atvirumą, per tą širdies atvirumą tie keliai susives, nes yra va, ta esminė meilės jungtis tarp visko. Tai štai va toks balansas, fokusuotis taip į save kaip pagrindinį savo gyvenimo herojų, tačiau tuo pačiu įtraukti ir viską, ką aplinkui matai, viską, kas tave supa. Ir taip pat tai matyti kaip savęs pratesimą ir savo santykinę evoliuciją. Nes taip, evoliucija tai iš esmės yra santykio evoliucija. Santykio su savima. Kiekvienas iššūkis, kiekvienas skaudulys yra pakvietimas į santykio su savimi evoliuciją. Ir tai reiškia vėlgi, vat, tos dualybės apjungime, kad tarkim, skausmas neprieštarauja laimiai. Kaip anksčiau mes vat, dar to tame susipriešinime labai žiūrėdavome į tai, kad jeigu man skauda, reiškia, tai kažkaip trukdo mano laimė ir aš turiu greičiau tai pašalinti, daugiau niekada to nepatirti ir jeigu vėl aš tai patiriu, kažkas su manim negerai ir taip toliau ir taip toliau ir va taip. Nu, mes negalime iš tikrųjų evoliucionuoti. Tai aš kviečiu pasižiūrėti tai, kad jokios kažkokios nemalonios, nepatogios patyrimo formos neprieštarauja laimei, kuris lypi tavo tikrame harmoningame santykėje su tuo, ką patiri. Tarkim, patiri ne kažkokią gilią emociją, vat kažkas gyvenime tau iššaukia kažkokį įsisenėjusį nerimą, kažkokias panikos atakas ir tu, tarkim, kažkurį laiką sukiesi toje emocijoje, lik įkalintas joje, bet vėl, tu gali tai žiūrėti kaip į dvasinę praktiką, kur tu gauni progą pasižiūrėti, vėlgi atrasti tas savo kažkokias netransformuotas dalis, kaip pavyzdžiui, vėlgi tas pats abejingumas, savigaila, beviltiškumas, su vilties iliuzija. Ir tada, kada tu šituos dalykus o taip atrandysi, vardini, tu gali tada juos priėmęs žengti toliau. Į labiau tą buvimą, tą tokį dėmesingą buvimą šioje akimirkoje, susitelkimą į šios akimirkos galią. Į atjautos galę, į pasišventimo vėlgi savo gyvenimui galę, į meilės galę. Ne, kada, tarkim, norisi pasiduoti į baimę, pasiduoti į tą aukos vaidmenį, tu gali matyti, jog tai vėlgi yra auksinė proga išsigryninti, jog tau vis dėlto svarbiau gyvenime yra meilė. Tau svarbiau yra žmonės, kuriuos tu myli ir tavo nuoširdi tarnys ir galiausiai meilė savo irgi kaip šitam individui. Ar gali būti kažkas aktualiau negu tai? Vėlgi, kada taip pat pasižiūri sąmoningai, tai tampa akivaizdu. Ir taip, ir visi procesai, kurie dabar vyksta šitame transformacijų koridoriuje, kuris tarytum vis siaurėja ir vat visi tie dalykai, kurių mes anksčiau vengdavome, mes nebegalime jų vengti. Jie tiesiog visur aplinkui, visur priešais mūsų akis. Viskas iškyla į paviršių, viskas tampa permatoma. Ir tas suteikia aiškumą ties savo pasirinkimu, ties savo laisva valia. Ir vėlgi, tai neturėtų būti tiek daug išskyrimas, kaip pavyzdžiui, meilė prieš baimę,
bet tai labiau meilė, kuri apkabina baimę, integruoja baimę. Nes vėlgi tame slypi tavo dieviška galia. Tai yra galinga emocija, ne? Tiesiog jinai buvo filtruojama per tam tikrus ribojančius įsitikinimus. Ir kada tu transformuoji tuos įsitikinimus, tai tada ta visa energija, kurią laikė tavo baimė, sugrįžta pas tave. Vėlgi šią esamą akimirką ir tu tampi daug aiškesnis, genialesnis ir pajėgesnis bendrakūrėjas šio ateinančio aukso amžiaus. Savo didžiosios lemties, kuri priklauso tavo dieviškai sąmoniai. Tai štai, tokia jaučiu įžanga ir taip ir plačiau apie tai aš dalinsiu savo artėjančiame kurse, kuris truks visą mėnesį ir to kurso metu aš taip pat darysiu nuostabią kelionę per Europą į Bosnijos piramides ir pakeliui sutiksiu daug įdomių žmonių irgi iš skirtingų pasaulio vietų, kuriuos vienyje irgi panašus sąmoningumas ir troškimas taip pat prisidėti prie erdvės paruošimo pirmajam kontaktui, pirmajam fiziniam oficialiam kontaktui su nežemiškom civilizacijom. Tai vėlgi tas naujasis amžius įtraukia tai, įtraukia tą kosminę absorbaciją ir tapimą vėlgi sąmoningais, ne tik tais šitos žemės gyventojais, bet ir galaktikos gyventojais, santykyje su visom kitom civilizacijom, pozityviai orientuotom civilizacijom mūsų galaktikoje ir bendrai visatoje. Tačiau vėlgi, viskas prasideda nuo gilesnio kontakto su savim, gilesnio kontakto su gamta ir gilesnio kontakto vieni su kitais. Ir taip, ir tada pradės ta aplinka, vat ir technologijos vis labiau ir labiau tai atspindėti. Mūsų sistemos, vat mūsų mokyklos, vat mūsų galiausiai vat irgi viskas, kuo aš dalinuosi, čia atrodo tai tokiom ekskluzyviniam žiniom ir technikom savo kanale, tai irgi po kažkiek laiko tai taps norma visose mokyklose. Ir vėlgi, čia yra mūsų kaip ir pareiga, atsakomybė dalintis visais šitais dalykais. Jeigu tu tarkim eini vat tuos sąmoningumo savijugdos keliu ir atrandi įvairius dalykus, įvairią išmintį, įvairias galbūt praktikas, metodikas, kurios tau padeda vėlgi transformuoti savo santykį su savim ir pasauliu, tai dalinkis. Taip, dabar yra tas laikas, kada mes turime plačiai dalintis viskuo, kas mums jaučiasi geriausia. Ir šitaip mes vėlgi aktyviai prisidedame prie sklandesnio ir džiaugsmingesnio perėjimo į tą naująjį aukso amžių. Tai štai, šio kurso metu mes ir fokusuosimės į tai, mes fokusuosimės į kiekvieną iš mūsų individualiai, padedant atskleisti savo dovanas, savo galę, savo vidinę taiką. Ir aš dalinsiu savo patirtimi. Ir dalinsis netgi tiesioginė patirtimi kelionės metu, nes dalis kurso būtent ir vyks kelionės metu ir aš perteiksiu energijas, vat, kurios vat, irgi dabar kyla link mūsų
vasaros saulėgrįžos, tai dabar taip galime matyti, kad šitas laikotarpis yra tarytum dvasinės energijos pakilimas ir ties vasaros saulėgrįža yra tos dvasinės energijos pikas, tai yra ugninga energija, tai yra ugnies energija, kuri yra arčiausiai dvasios ir tai yra nuostabus laikas, vat būtent išsigryninti savo intencijas, savo kelią ir tai, ką tu norėsi toliau plėtoti ateinančius metus, likusius metus. Tai va, per šitą magišką gamtos virsmą, kaip vasaros saulėgrįža, vat viskas, ką tu tenais persikelsi, ir vėlgi, kaip tu tai sutiksi, kaip tu tai išvesi, tai ta energija bus padauginta daug kartų, bus pamaitinta. Tai bus plonytė, vėlgi, ploniausia, kaip ten vadinasi, uždanga tarp dvasios ir materijos. Todėl va, čia ir veikia tas principas, kaip danguje, taip ir žemėje. Tai iš tikrųjų yra magiškos manifestacijos toksai simbolis, nes iš tikrųjų taip mes vat šitame pabudimo taip pat amžiuje prisimename, kaip kurti ne tik tais iš šito žemiško lygmens judinant materiją, bet iš dvasinio lygmens, tiesiog mintimi, energija, intencija, magiškų veiksmų. Ir aišku, ir vėliau ir tai, ir tas toks labiau žemiškas funkcionavimas vis labiau ir labiau apsijungia į vientisumą. Kur tu didžiąją dalim taip, viską, kuri kaip vibracinė, dvasinė esybė, tačiau taip pat su tuo susilygiuoja ir visi kiti fiziniai sluoksniai. Ir taip, ir šiame kurse aš taip pat plėtosiu perspektyvą vėlgi labiau susivokti toje visoje didžiojoje kosminės evoliucijos kelionėje, vat iš kur mes tokie, kokie čia esame, tarytum ateiname ir kur mes einame ir kokias yra vėlgi skirtingos alternatyvos. Tai vat kada mes vis geriau ir geriau matome tą bendrą didesnį paveikslėlį, tai tada taip, mes galime aiškiau jausti savo intuityvų aukštesnėjo aš vedimą. Ir taip, ir iš tikrųjų tapti labiau sąmoningi pasaulio istorijos bendra kūrėjai, vietoj to, kad būti tik tais kažkiek pasyvus stebėtojai, kurie tiesiog plaukia su visokiausiam atsitiktiniam kolektyviniam srovėm, kurios ne visada ir nuneša į geriausią, džiaugsmingiausią patyrimą. Tai štai, jeigu tarkim tu matytum, paimtum tarkim laiko iliuziją ir matytum ją kaip tarkim trys skirtingų žmonės. Vat praeitis būtų vienas žmogus, ateitis būtų kitas žmogus ir dabartis būtų trečias žmogus. Ir pradėtum dialogą, matytum, jog šitie žmonės sueina kartu ir pradeda dialogą. Vėlgi, atrasti tą balansą, atrasti tą visapusišką palaikymą. Realizuoti tą dievišką galią, kuri visą laiką susitinka visų skirtumų centre. Ir mes iš tikrųjų iš esmės visi ir esame tas vienybės centras, kuris tiesiog pasireiškia, kaip visi šitie skirtingi
veikėjai, kurie be abejo tame turi savo dievišką rolę. Tai aš nuoširdžiai ir kviečiu priimti savo dievišką rolę šitame vienybės plėtojime ir klestėjime, pasišvesti savo didžiai lemčiai. Ir tiek tada šiam kartui. Tai daugiau informacijos rasi šio įrašo informacijos skiltyje. Ir šiam kartui tiek. Laimingai.